Kur tremiamiems lietuviams buvo blogiau? Tremtyje ar sovietiniuose lageriuose? Kokios sąlygos buvo ir kokios galimybės buvo išgyventi represinėje naikinimo sistemoje? Tikslaus atsakymo nėra. Jau vien tai, kad esi atskirtas nuo savo šeimos ir namų, esi išvežtas už 1000 kilometrų ir priverstas dirbti už menkavertės duonos kąsnį, kuris dažnai būdavo nepakankamas net elementariam išgyvenimui. Tai yra didžiausias blogis, kurio negalima palyginti su dar didesniu blogiu. Nes sovietiniuose lageriuose sąlygos buvo taip pat labai brutalios. Griežta disciplina, bausmės, kankinimai, alinantis darbas. Tiek tremtis, tiek lageriai buvo represinės sistemos dalys, kurių tikslas sunaikinti žmogų. Prieš tai jį dar išnaudojant vergiškam darbui. Nepaisant to, daugelis lietuvių sugebėjo išsaugoti vidinę stiprybę, viltį ir tikėjimą, kad kada nors atėjus laikui jie galės sugrįžti į savo namus. Diena prieš užpuolant Vokietijai Sovietų sąjungą, iš naujosios Vilnios pajudėjo ešelonas su tremtiniais iš Žemaitijos, kuris, kaip paaiškėjo, tais metais buvo prieš paskutinis. Galbūt šis ešelonas turėjo važiuoti į Novosibirską, bet prasidėjęs karas jį užklupo Minske ir judėjimo kryptis buvo pakeista. Per Oršą tremtiniai buvo nugabenti į Kotlaso miestą, Archangelsko sritis, ir iš čia barža nuplukdyti į Komijos ir kitus rajonus. Jie buvo apgyvendinti barakuose ir paskirstyti dirbti druskos virykloje, plytinėse, medienos ruošimo įmonėse. Tik tie, kurie dirbo, gaudavo 400 gramų duonos per dieną. Vaikams ir seneliams teko po 200 gramų. Nuo sunkaus darbo ir bado žmonės pradėjo mirti. Ypač sunku buvo šeimoms su vaikais. Kai kurie neatlaikė jau pirmos žiemos. Negelbėjo ne tai, kad atvežtas menkas turtelis buvo mainomas į maistą. Kad išgyventų, tremtiniai imdavosi bet kokio sunkaus darbo. Taip pat rinkdavo žoles ir uogas. Tremtinė Makaraitė prisimena, kad po darbo stipresnieji parvesdavo nebepaeinančius žmonės, o rytą juos rasdavo nebegyvus. Žiemą Komijos miškuose dirbę tremtiniai vyrai buvo renkami į darbo brigadas ir siunčiami į Vorkutos anglių kasyklas. Kiti likę gyvi toliau dirbo už 400 gramų duonos. Į Komiją visų išvežtų tremtinių į Lietuvą grįžo tik trečdalis. Kiti lietuviai buvo išvežti į Altajaus kraštą, į vakarų Sibirą prie Kazachstano. Altajaus krašte tremtinių gyvenimas nebuvo lengvesnis. Atvežtų žmonės čia dar kartą apiplėždavo vietiniai NKVDistai, susirinkdavo pinigus, fotoaparatus, kitus vertingus daiktus. 7,5 tūkstančio išlaipintų tremtinių lietuvių pasidalijo statybų ir gamyklų atstovai. Tremtinių prisiminimai apie tenykštį gyvenimą įvairūs, tačiau jie visi vienodai yra baisūs. Net NKVD dokumentuose yra pažymėta, kad tremtinių gyvenimo ir buities sąlygos kiekviename rajone yra labai skirtingos. Dauguma tremtinių buvo apgyvendinti bendruose barakuose ir žeminėse, nors juose buvo įmanoma gyventi tik vasarą. Dėl antisanitarinių sąlygų, tymų epidemijos ir bado sirgo ir mirė vaikai. Tremtinės Vedaraitės liudijimu pradėjo plisti dizenterija ir maliarija. Išgulė pusė žmonių, mirė daug mažų vaikų, beveik kasdien ką nors laidojom. Kitaip ir negalėjo būti, pasakoja tremtinė. Kelis kartus apiplėšti, likę be jokio savo turto, tremtiniai turėjo tenkintis menku ir net ne visada gaunamų duonos daviniu, kuri buvo kepama iš sorų, miltų ir pelų. Kas tai buvo per duona? Kokia ji buvo? Sorų miltai netokie maistingi kaip kvietiniai ar ruginiai miltai, o pelai tai yra grūdų lukštai, kurie paprastai laikomi atliekomis. Pelai beveik neturi jokios maistinės vertės, jie tik yra užpildas. Dėl to tokia duona suteikdavo labai mažai kalorijų, beveik neturėjo vitaminų ir jokių riebalų ir ilgainiui vedė į išsekimą ir ligas. Nepaisant to, ji turėjo milžinišką reikšmę, dėl kurios reikėjo dirbti visą dieną, kiekvieną dieną be išeiginių, nes tai dažnai buvo vienintelis maistas skiriamas per dieną. Tačiau net ir tai buvo neblogiausia. Jau 1942 metais birželio mėnesį beveik pusė lietuvių iš Altajaus krašto buvo išvežti tikrai žūčiai į Jakutijos sritį.
į žvejybos ūkius gaudyti žuvį frontui. Žinomos ten patekusių beveik 3000 lietuvių pavardės. Po 15 metų ir vėliau į Lietuvą iš Jakutijos grįžo tik apie pusė žmonių. Tundroje išgyventi buvo be galo sunku. Čia tremtiniai atsidūrė beveik nežmoniškomis sąlygomis. Žiema trukdavo didžiąją metų dalį, temperatūra kildavo iki -40 ir net daugiau. Daugelis neturėjo pirštinių ar tinkamos avalynės, todėl nušalimai buvo kasdienybė. Vasarą net neždavo palengvėjimo, nors sniegas nutirpdavo, tundra virsdavo klampia pelke, o orą užpildydavo uodai ir mašalai. Jie puldavo spiečiais. Žmonės nebegalėdavo nei dirbti, nei miegoti. Gyvenimo sąlygos buvo primityvios. Daugelis gyveno žeminėse ar iš medienos sukaltose lūšnose. Viduje nuolatinė drėgmė, šaltis, dūmai. Kuras buvo ribotas, todėl šiluma buvo trumpalaikė prabanga. Miegota ant lentų ar žemės, dažnai be jokių apklotų. Didžiausias priešas buvo ne tik šaltis ar darbas, bet ir nuolatinis išsiekimas. Silpstant organizmui plito ligos, dizenterija, skorbutas ir plaučių uždegimai. Medicinos pagalbos beveik nebuvo, žmonės mirdavo tyliai, dažnai net be galimybės būti deramai palaidoti. Įšalusi žemė neleido iškasti kapų. Jakutijoje tremtiniai gyveno ant išlikimo ribos. Kiekviena diena buvo kova už pačią gyvybę. Tremtinys Svitkauskas prisimena, kad tų maisto produktų, kuriuos mums skyrė pagal korteles, neturėjome už ką nusipirkti. Mes nieko neuždirbdavom. Duonos normą gaudavom, bet ir tai ne visada ją kepdavo. Prasidėjo badas. Mirti pradėjo ne tik seni, bet ir jauni. Kiti tremtiniai iš Alytaus atsidūrė Krasnojarsko krašte. Jie buvo paskirstyti į kolūkius, taip pat jiems reikėjo dirbti miške. NKVD savo nuožiūrą naudojo juos kaip nemokamą darbo jėgą, stengiasi iš jų išspausti viską. Buvę mokytojai, medicinos seserys ir kitų profesijų žmonės turėdavo paruošti po 8 kubinius metrus medienos malkoms, bet pajėgdavo padaryti tik ketvirtį šios normos. Novosibirsko srityje tremtinių lietuvių buvo įkurdinta apie 3500, iš jų apie 40% vaikai iki 16 metų. Ir šie vaikai visus tremties sunkumus turėjo pakelti kartu su suaugusiais. Vyrų tarp tremtinių buvo apie 10%, dauguma senukai. Tad visa šeimos išlaikymo našta tekdavo moterims. Čia jos turėjo dirbti feodalizmo laikų darbus, reikėjo net rauti kelmus, plėsti pasėlių plotus. Tokie darbai moterims, senukams ir vaikams. Kadangi Gulagas atsisakė skirti tremtiniams maisto, NKVD Novosibirsko srities valdyba pasiūlė apiplėštiems tremtiniams patiems pirktis duoną. Dėl tokių itin sunkių gyvenimo sąlygų į Lietuvą grįžo tik kas 5 žmogus. Dauguma tremtinių neužsibūdavo vienoje tremties vietoje. NKVDistai ne tik iškeldavo žmonės už 1000 kilometrų, pavyzdžiui, iš Altajaus į Jakutiją, bet ir dažnai keisdavo jų apgyvendinimo vietas pačiame krašte, srityje ar rajone. Dėl to tremtinių gyvenimas dar labiau pasunkėdavo ir visose tremties vietose atsirado daugybė lietuvių kapų. Toks nuolatinis perkėlimas reiškia, kad buvo gyvenimo griovimas iš naujo ir iš naujo. Vos tik žmogus spėdavo bent minimaliai prisitaikyti, susirasti lūšną, susirasti šiltesnį kampą, susipažinti su aplinka ar išmokti gyventi konkrečiomis sąlygomis, viskas buvo nutraukiama. Įsakymas išvykti dažnai ateidavo staiga per kelias valandas ar dieną, reikėdavo susirinkti viską, ką turi. O viskas dažnai reiškia beveik nieką, kelis skudurus, indą, gal kokį įrankį. Dalis daiktų būdavo paliekama, nes jų tiesiog neįmanoma panešti. Tačiau didžiausias sunkumas buvo psichologinis. Žmogui buvo atimta bet kokia stabilumo iliuzija. Nebuvo jokios vietos, kur galėtum vadinti bent laikinais namais. Bet kada galėjai būti vėl išplėštas ir išvežtas dar toliau. Tokie perkelimai laužė žmogaus viltį, palikdami jį nuolatinėje nežinioje. Kitiems lietuviams teko dar didesnės kančios. Dauguma 41 metais Sovietų Sąjungos lageriuose ir kalėjimuose laikomų lietuvių formaliai tebebuvo tardomieji. Jiems nebuvo pritaikytas joks Sovietų Sąjungos baudžiamojo kodekso straipsnis. Įkalintųjų kančios dar labiau padidėjo prasidėjus tardymams. Atgalinė data sudarytos bylos buvo nusiųstos NKVD ypatingajam pasitarimui. Visi kaliniai
apkaltinti pagal 58 straipsnį ir už akių nuteisti nuo 5 iki 25 metų laisvės atėmimo bausmėmis, o kai kuriems paskirta aukščiausioji bausmė – sušaudymas. 58 straipsnis buvo vienas baisiausių ir plačiausiai naudojimų represinio aparato įrankių Stalino valdymo laikotarpiu. Už kontrarevoliucinius nusikaltimus galėjo nuteisti bet ką. Norilske buvo sušaudyti pulkininkas Sidabras, pulkininkas Lavinskas ir kiti, kartu buvusių 11 kalinių karininkų, visi kiti buvo tardomi. O juk vien dėl nežmoniškų sąlygų kaliniai patirdavo daugybę fizinių kančių. Ten kalėjęs Umbražiūnas prisimena, kamera buvo skirta 27 žmonėms, o joje gulėjo, sėdėjo ir stovėjo 50 kalinių. Naktį žmonės gulėdavo ant gultų po gultais, kiti sėdėdavo net ant kampe stovinčio kubilo, vadinamo parašą. Nebuvo jokio patalo, visus kankino alkis. Kai kurie kaliniai alkį malšindavo sūdytų vandeniu, nuo kurio baisiai ištino. Po tardymų Maskvos karinės apygardos karinis tribunolas nuteisė mirties bausme generalinio štabo majorą Bulvičių. Taip pat Pavilnio geležinkelio stoties viršininką Gobį ir dar 6 žinomus lietuvius. Visi pasmerktieji iki suėmimo mėgino suorganizuoti pasipriešinimą okupantams. Už tai jiems buvo žiauriai atkeršyta. 41 metų gruodžio 18 dieną jie visi sušaudyti Gorkio kalėjime. Į lagerius lietuvių buvo nuteista daugiau kaip 5000. Iš jų apie 600 buvo sušaudyti. Vis dėlto ne visi lietuviai buvo iš karto nuteisti. Kai kurie daug metų laukė NKVD ypatingojo pasitarimo nuosprendžio. Išskirtinė byla tapo buvusio Lietuvos Respublikos prezidento Stulginskio, kurioje buvo kalinama net 18 žmonių. Visi jie nuo suėmimo buvo laikomi Kraslage, bet dauguma nuosprendžio nesulaukė, nes bausmės nekaltiems žmonėms paskyrė tik 1952 metais. Beveik 11 metų iškalintiems žmonėms, prezidentui Stulginskiui, taip pat buvusiam teisingumo ministrui Šilingui, buvusiam švietimo ministrui Tonkūnui ir kitiems buvo pridėta dar po 25 metus. Net 10 žmonių neišgyveno, kol buvo formaliai sudaryta fiktyvi byla. Kai kurie kaliniai buvo nuteisti kalėti mažiausiam tuo metu skiriamam laikui – 5-6 metams. Tačiau net ir tai reiškia nelaimingą pabaigą, o lėtą mirtį nuo sunkaus darbo, bado ir ligų, taip ir nesulaukus kalinimo pabaigos. Į lagerius dažniausiai patekdavo sveiki žmonės. Per 1 ar 2 metus tik retas išgyveno. Lietuviai buvo kalinami būtent tuose lageriuose, kur darbas buvo sunkiausias, o mirtingumas didžiausias. Didžiausias mirtingumas būdavo balandžio-gegužės mėnesiais. Kaliniai mirdavo nuo įvairių ligų, bet daugiausia iš bado ir nuo sekinančio darbo sukeltos vadinamos pelagros ligos. Medicinoje šią ligą apibūdina taip. Pelagra yra lėtinė medžiagų apykaitos liga atsirandanti dėl vitamino B3 trūkumo organizme. Dažnai susijusi su nepilnavertė mityba. Nors karo metais tremtiniai maitinosi panašiai kaip kaliniai, bet nuo pelagros mirdavo retai. Jie galėdavo rasti dilgėlių, grybų, uogų, o kaliniai tokių galimybių neturėjo. Gulago dokumentuose labai tiksliai nurodyta, kad dirbantys tam tikrų kategorijų kaliniai turi vidutiniškai 2000 kalorijų gauti per dieną. Jie turėdavo gauti mėsos, cukraus, kiaušinių, daržovių, kruopų, pečių produktų niekada neregėjo. Kaip liudija buvę kaliniai, į lagerio virtuvę iš karinių sandėlių ar prekybos bazių buvo siunčiami apgedę, apipuvę, o kartais ir visai supuvę maisto produktai. Vietoj daržovių tamsiai žali pašarinių kopūstų lapai. Į balandą smulkindavo neskustas, supuvusias ir neplautas bulves. Be to, kalinių produktus vogė sandėlininkai, lagerių viršininkai, sargybiniai ir prižiūrėtojai. Nors popieriuose buvo numatyta atvežti kiaulienos, tačiau sandėlius pasiekdavo prašvinkusi ryklių mėsa, nuo kurios kildavo nepaliaujamas viduriavimas. Paprastas kalinys gaudavo gal tik trečdalį numatytų kalorijų. Sekinantis darbas ir menkas maisto davinys anksčiau ar vėliau silpnuosius nuvarydavo į kapus. Pagal NKVD nustatytas žmogaus atsparumo formulės
Net 1/5 kalėjimuose mirusių žmonių buvo kalinta trumpiau negu 3 mėnesius. Negalima pamiršti, kad lagerių ir kalėjimų sanitarijos skyriai dažnai surašydavo fiktyvius mirties liudijimus. Tai buvo slepiamos tikros mirties priežastys, pavyzdžiui, NKVDistams nukankinus kalinį. Pirmiausia, tai pasakytina apie lietuvius, latvius ir estus. Mat jų karo metais į lagerius pateko itin daug, kada sąlygos buvo pačios sunkiausios. Dauguma mirdavo nepakėlę NKVD kalėjimuose nė vienų metų. 41–44 metais žuvusių lietuvių kalinių palaidojimo vietos taip ir liko nežinomos. Viename NKVD pranešime nurodomas toks kalinių laidojimo būdas. Visi mirę kaliniai iš ligoninės 2 sanitarų nešami neštuvais į morgą. Morge lavonai užpilami 20% kalkių tirpalu. Laidojami kaimo kapinėse, be karstų, po keletą lavonų vienoje duobėje. Žuvę kaliniai iš sausakimšų kamerų ar barakų neretai atsidurdavo bendruose kapuose. NKVDistai vengė smulkiai aprašyti, kaip išniekinami mirusieji. Juk dažnai juos užkasdavo bet kur arba visai neužkasdavo, pavyzdžiui, Šiaurės ir Sibiro lageriuose. Taip dar kartą pasityčiodami iš kalinių. NKVD mirties lagerių vietos tai milžiniški kapinynai, kuriuose atgulė daugiau kaip 6000 pirmųjų lietuvių kalinių. Prie jų prisijungė ir 6000 pirmųjų tremtinių, kurie žuvo arba dingo be žinios. Praėjus visą Golgotą į Lietuvą buvo lemta grįžti vos 10% buvusių politinių kalinių. Ir po visų šių netekčių Lietuvai atėjo didžiulis išbandymas. Fronto linija perėjo per Lietuvą, naciai buvo nustumti ir atėjo sovietai. Ir tai nežadėjo nieko gero. Artėjo antroji sovietų okupacija, kuri bus ypatingai žiauri ir naikinanti Lietuvos tautą. Tai tiek šiame pasakojime. Ačiū visiems, kurie žiūrėjote ir dėkoju tiems, kurie remia tokius vaizdo įrašus. Iki kito karto. Iki.